Šiąnakt iškrito labai didelis kiekis kritulių ir trasa buvo tikrai vietomis ir šlapės, smėlis labai šlapės, darėsi provežos, net pats startas buvo baloje, galima sakyti. Ir buvo visai neblogai. Kvadai 5 startavo prieš mane, kas galvojau bus dėl dulkių sunku lenkti, bet kadangi dulkių nebuvo, tai visus apsilenkiau ganėtinai nesudėtingai. Visa trasa šiaip šiandien buvo turbūt 90% smėlio, kas visai paranku man, buvo ir akmenų be abejo, buvo ir greitų tokių plato vadinamų. Tai man visai patiko, navigacinių klaidų nedariau, daug kas labai davė klaidas, klydo, apsisukinėjo, grįžinėjo, važiavau ramiu savo tempu, neforsavau, kai mane lenkė ir paskui prisivijęs kitus irgi nevažiavau paskui, jaučiau, kad mano tempas greitesnis, apsilenkiau ir važiavau finišą ir kaip paaiškėjo, tikrai rezultatas šiandien neblogas. Tai turbūt turėčiau būti laimingas, kad pavyko išvengti navigacinių klaidų, nes turbūt šios dienos greičio ruožo arkliukas ir buvo navigacinis. Tai va, ruožas man patiko. Ir aš užėmėjau 18 vietą šiandien, tai esu labai patenkintas, nes tai yra aukščiausias pasiekimas greičio ruože per mano visą Dakaro istoriją.